Hey, guess who's back? Vakar apsikirpau, viskas. O, kaklas. Jo, apsikirpau, neteko kokį kilogramą nuo galvos. Nu ir mano kambariukas toksai biški pavargęs, reikia tvarkytis ir susidėliot. Pagaliau visus daiktus, nes nieko nespėjau, vakar visur lakstymai. Jei klausėt, tai nekeista namuose miegoti. Viskas atrodo, lyg būtų buvę vakar, lyg tie 5 mėnesiai būtų ne 5 mėnesiai, o vienas savaitgalis. Ir vėl grįžęs į savo namus. Kaip dinojaus kaukolė stovėjo, taip stovi. Viskas likę. Ir kaip siena užpildyta, taip užpildyta. Deja, mano lubos yra per daug užpildytos. Ir čia na senelio žemėlapiai. Dinojus, Skandinavija. Ir čia kiti dar žemėlapiai iš mano kelionių. O šiandien keliausim vėl pas senelius, valgysim cepukus ir apžiūrėsim senelio susmaigstytą Indonezijos žemėlapį. Aš jam tiksliau nusinčiau PDF failą prieš kelionę. Iš 2 dalių, tai iš tiesų Sumatra ir truputį Javos ir visa likusi kelionės dalis. Tai įdomu, kaip jam ten sekėsi. Bet iki to, po maždaug 4 valandų, atvažiuoja čionais operatoriai ir Kauno miestas nori padaryti video apie mane. Kažkas tai tokio. Kaip... Nežinau, gal ją paaiškins labiau, tiesą sakant, čia viskas labai daug nesigilinu, tiesiog sutikau. Ir bėda ta, kad jie nori atvykti čia nais, į mano namus. Turiu kelias valandėlės čia viską sutvarkyti. Challenge'as po challenge'o. Tu keliausi ant šaldytuvo. Nu, štai, viskas. Apsimėčiau daiktus, visai rangėlė ir kambarys visai, ok. Bet žinokit, kelionė po kelionės ir mano kambarys taip vis spaudžiasi į kumštį, taip man reikia studijos. Nu, bet čia ateityje. Kol kas pasidėjau tenais savo apdovanojimą. Dalis čia nais daiktų, čia kai kas dar netirūs. Tarpsime, tiek rūbų turiu visokiausių, kad dalį upakuoju, kelionį rūbų reikės nešti į rūsį. Nes čia vien rūbai, o aš spintos neturiu. Negaliu sauliais tiek savo kambarį, kad pasistatyčiau spintą. Bet va, užtat akmenukai, merapė, idžen, krakatau. Aišku, čia darbiški. Daiktų. Tašės tuščios sunešim. Jo. Tai nešim viską į rūsį. Ir va, kiek vitaminų papildų. Kiek dar nėra sugerto. Bėlė kiek. O čia jūsų mačetės. Tai laimingiesiems visiems beveik parašiau, kad parašytumės šiandien šios savaitės pabaigoje, tada biškai atsilaisins tų darbelių ir tada jau pradėsiu išsintinėti jas, arba kažkas sakė norės gyvai atsimti, tai mielų norų, man dar geriau. Nu ir laukiam svečių. O, kolektyvas. Sveiki. Šau. Parinksit vaizdu, ane, kaip ir kalbėjom? Jo, aš turiu hardų, tai iš visų kelionių. Aha, atsiūsit per WeTransferį ir falmailą, kaip patogu, okei? Jo, jokių problemų. Aš kiek suprantu, Delfis, šitas Kaunas tik bendradarbiauja su Delfi. Ir jie nori gerinti Kauno miesto įvaizdį jaunimo tarpe. Tai tiesiog, tu prasme, per abejas platformas, per socialiniai tinklai ir panašiai. Ir va, kai aš jums siunčiau klausimus, va, juos galim net atsidaryti ir peržvelgti.
Taip, sulauktuvėm. O, geras džiompas. Nu, jau tapo kaip žmogus, o pirmai iš urvo toks. Kaip primatas. Iš urvo toks. Abas. Labas. Nu. Labas, mano mažiukas. O, kojinėm žemynėm, o, matai su šalai. Pažiūrėk, su kokiom kojinėm. Taigi, matau su žemynėm. Sveiki. Bet gražiu. O, žemėlapiukas. Ką? Nice. Nepritrūkai smygtuko. Turiu, bet nei vienos spalvos, čia reikia gabalais. O, čia net perpaišiai. Žemėlapį. Matau, jo, mano keltas taip ėjo. Aš galvoju, iš ten pavyks nusikelti badžio. Korona stop. Procesas. Baigiu savo kelionę. Procesas. Prašiau. Tai va, aš baigus tau kelioną tau prisiminimui. O, geras, nu, geras. Ačiū. Čia dviračio. Matau. O čia yra raudonmedis Indonezijos. Čia raudonmedis. Geras. Ačiū. Jo, visas maršrutėlis. Nes ne. Indonezija dar daugiau tęsėsi. Ne, nu tai visas čia kas buvo. Tas. Jo, kas buvo. Ne, kad kur, kas čia? Kelio paroj, tai čia jau šmei. Kelio, tai čia jau sudėtinga. Ne. Jo. Kodėl jūs mane filmuojat? Aš fotografuosim. O ką fotografuosim? Kad ne tave. Tai nematė 5 mėnesius. Tai kas čia 5? Praeis po mėnesio, pas pažiūrėsiu. Po Skandinavijos niekas nefotkino. Ne? Po 6 mėnesių. O toliau, kad daugiau. Matai kaip? Nu einam tada. Šantros valandos nepaleido. Va, jo, daug žmonių. Nu, per pusę. Ne, tai valgysim pradžią. Ten biškį patraukti. Jau, per pusę. Viskas, mama, čia vėl. Per pusę. Nu. Senelis padarė 23% įkalnę. Va šitas siūlelis. Yra 23, kad žmonėm parodyti, koks statumas buvo kaimyniau. O! Džiunglių karaliui. Džiunglių karaliui. Džiunglių nugalėtojai. Tai ką, dar seno nespėjom suvalgyti? Nesvarbu, turi valgyti. Ačiū. Viskas. Geras. Nu. Bet didelis. Nu ką, tu mažiuko nedarom? Nu va. Didelis žmogus buvo. Nu, Jono koja. Visa kulšės. Varšas žmogus. Turėjo gyvenimą. Turėjo. Aš iš tos filmo. Ne, tai ten gražiau. Čia jau gryna mėsa. Gyvas vaizdelis. Nu. Čia nežinau dabar, iki sekančių velykų turbūt valgysim. Tai kas, dar namuose yra. Kas labakėlė, kas jau. Visi valgo kažkaip. Aš nežinau. Čia vienas buvo sūrus, aš atsimenu. Su groši. Vienas tai, sūrus buvo. Ne, kad padarytumėt kokio jauno berniuko, kaip sakoma, čia didelio žmogaus. čia ne didelio. Taigi aš pukau kundi, prieš 3-4 mėnesius tai svėrė. Nu kaip. Stovi. O, čilė. Geroj vietoj suradai. Čilė pakabint. Čia gražina pasiūrė. Nu, gerai. Nesulyja. Nu ką, sako, tam voliojasi jau. Voliojasi. Gerai, čia žiauriai. Kaip baidarė. Baidarė. O, baidarė tas. Eksponatas. Nufilmavo, bramba, čia esi davėsi. Gerai. O ką Žydrūnas davėsi, dėl ko? Ne, Žydrūnas tas draugas, čia fotkino. Ai, fotkino? Jo, kur tau, kur. Jo, jo. Kur su manimi kėlė. Kur siuntė. Jo. Jo. Autentika čia nais. Autentika. Geras. Gerai, išplauksiu šią vasarą. Ką? Išplauksiu šią vasarą. Po marės. Aš manau, po marės, jo. Po marės. Birželio mėnuo aš dar nekartą nebuvau išplaukęs. Tai, kad tu ten plauksi. Plauksi tu čia. Plaukikas. Nu va, grįžtam prie 23%. Tai va. Bet labai vis tiek sunku pertikti tą statumą. Bet jo, kaip sakai, jeigu kokį 100 metrų ištiesus. Jo, tada po 100 metrų ištiesimo tai čia. Pajustų mastelį. Jo, dabar tai čia yra 13 metrų.
Nu, bet vis tiek, jau net man taip stovi jau čia. Žiauru. Žiauru, 2-3. Nes mano aukščiausia stačiausia įkalnė buvo 2 kelis kartus 23%. Tai. Gal kiti pamiršo. Jeigu ten, jeigu kilometrą kyli, tai ten buvo dangui. Jo. Tas 23. Ne, bet tas 23 būdavo, nu taip, iki, nu, 100-200 metrų maksimum. Nu, bet tai bet tada tiek... 200, tai jau 200 skaityko, tai iki, ten jau iki halės, nu tai ką tu ten? Jo. Tai ne, tai jeigu 200 metrų, tai bus 46 metrai. Pakilimas. Ne, 10-2-3 metro, jeigu 100 metrų, tai 23 metrai. Taip, taip. Tai 46 metrai, tai pagalvok ten, va, dangui ten. Jo, jo, jo. Oh, yeah. Su mėsą, ne? Jo, su mėsą, paskui bus su varškė. Ne, reiks to varškė. Nu ką, cepukai buvo good. Vakar buvo Vilniuje, tai pasidariau antrą kartą gyvenime fotosesiją, įamžinti ilgus plaukus. O pirmoji fotosesija tai buvo, va, kai buvo va, štai va toksai. Jo, mažylis. Tai čia buvo mano pati pirmoji gyvenime fotosesija, nežinau kiek čia man buvo metų, gal 7. Nu ir dabar va, vakar pasidariau, tai už kelių dienų gausiu rezultatus fotkiu, pasidalinsiu. Buvo keista iš tiesų pozuoti, nepratęs šnekėti kamerą paprasčiau. Jo, jaučiu čia nais visai neblogai, ne? Nes iš tiesų daugiau aš neturiu laisvų vietų savo kambarį. Jo, čia vienintelis plotas toksai didžiausias. Čia nais dar biškai yra ploto, bet čia biškai per žemai. Galima čia, bet čia už dviračio, tai irgi nelabai, ten kampas. Čia nelabai, čia pačioje planuoju YouTube'o kažkur įkalti. Tai čia irgi nelabai. Čia nais irgi nelabai. Tai visur, visur nelabai. Jo, čia nais įkalsim dvi kokias skylės, kažkokį laikiklį. Čia yra grandinė nuo motociklo kažkokio varikliu, nu ne pati pagrindinė motociklo grandinė, bet kažkas iš motociklo, sakė senelis. Nu liuks, liuks, gražiai atrodo, super. Čia dovana nuo praeitos kelionės, tai Čilė, irgi ugnikalnis, kitos dovanėlės iš Dunojaus. Čia nais dovana, kai Dunojų perplaukiau. Rekordas. Čia dovana, kai apmyniau Skandinaviją. 200 dienų. Žodžiu, kaupiu trofėjus. Gražus vakaras, išėjau biškį lauką pafilmuoti ir tuo pačiu reikia reklamą padaryti, galvoju reikia išnaudoti gerą saulutę, nes dar orai man šiandien Lietuvoje nelabai primtini, ypatingai kai atskridau su 14 laipsnių, taip, nu, bet šiandien jau visai neblogai. Kalniečių parke matau kupoliuką pastatė, daug žmonių, tai lyginant Indonezijos
kokiam tiesiog parke nedaug žmonių būtų, ypatingai prie treniruoklių, nes niekas nesportuoja. Žinojas, fainai. Na ir kas pastebėjo, nepastebėjo, tai kai nusileido oro uoste, iš karto kas buvo, tai nusimti Indonezijos vėliavėlę ir uždėti Ukrainos. Tai ačiū Linai, kad parūpino vėliavėlę labai efektyviai ir greitai. Dviratukas jau toksai biški braška, traška, ne tai kad braška labiau, nu nes pastavėjo, padžiuvo, rūdis gal kažkokas pradėjo darytis. Reikės keist galinės žvaigždės, turbūt ir priekinės žvaigždės, grandinė, su bėgiais turbūt viskas ok, kaladėlės, pati sistema turbūt dioris čia viskas ok su jie, tiesiog pačias kaladėlės reikės pakeisti ir viskas bus super. Dėl troselių nežinau, šiaip tai su jom viskas ok. Nu ir guolius, arba pakeisti, bet guoliu, gal ir gerai viskas su jais. Tiesiog sutepimas visur ir toksai minimalus pakeitimas, kas visiškai natūralu dviračiui. Dar galim truputį pralėkti iki gal Panemunės šilo, viena mėgstamiausių vietų mano Kaune. Jau su švieselė nelabai spėjau, iš tiesų dabar laikau, nežinau, turbūt kokius 3 kg savo rankoje su sisteminiu fotoaparatu. Aš labai norėčiau su tokiu fotiku vloginti ir keliauti dviračiu, bet nežinau, kiek aš tai pasiryžęs, nes mūsiai skrido. Nes sunku, tikrai rankai sunku, aišku dabar aš turiu trikojį vietoj normalaus tripodo, bet still, challenge. Ir kai rankoje laikai tokį didelį griozdą, tai baisu ir sudaužyti. O, turnikėlį tušti. Bet faktas, tikrai kita kokybė nuo Sony ZV-1, kurį turėjo Indonezijoje. Galvau, kad kažkas palapinę pasistatė. Galvau challenge accepted, bet ne, žiūriu skulptūrą kažkokį. Nu ką, viskas. Centriukas pasiektas, tai pusę Kauno pravažiavau. Gražu, smagu, fainai. Jokio šiukšlytės, nieko, visiškai. Jokio plastikėlio, nieko. Tai taip smagu važinėtis. Jūs net neįsivaizduojat po visų tų šiukšlių Indonezijos, tai čia... Nežinau, Šveicarija. Dabar bandau sustvarkyti režimą. Anksčiau eit miegoti apie 11 ir 5 keltis. Dabar kadangi užsivėlinau, tai jau 12, tai gal 6 kelsius, bet noriu pirmą šitą dalyką susitvarkyti. Tada video tolyn. Tai... Ačiū, kad buvot, tikiuosi vlogas patiko ir iki kito. Čiau.